Izraelio politikos veteranas Benjaminas Netanyahu prisaigdintas dar vienai kadencijai ir jis vadovaus labiausiai į dešinę nutolusiai vyriausybei per Izraelio istoriją, tad mes ją dar kartą apžvelgsim, prisiminsim su užsienio naujienų redaktoriumi Luku Kivita. Sveikas, Lukai. Labas. Ir prieš tų pusantrų metų daug kas matyt kalbėjo, kad Netanyahu eros pabaiga tai yra, bet dabar jau matom, kad ta nauja aušra dabar jau buvo pertrauka, na ta pabaiga, kurią visi manė, kad jau pabaiga, tai buvo pertrauka, dabar tam tikra nauja aušra ir jis vėl sugebėjo save įtvirtinti toje politikos elito viršūnėje. Taip, visiškai tiesa ir turbūt atsiminus tuos 2021 metus, birželio mėnesį, kuomet Netanyahu paliko postą ir vietojo atėjo kita, kairesnė, centristinė vyriausybė, Netanyahu išeidamas sakė, kad palaukit, pažiūrėkit, aš tikrai dar pasirodysiu ir tikrai nebaigiu savo pasirodymo Izraelio politikoje ir kas tikrai pasirodė tiesa. Ir ko gero niekas labai nebejojo, kad jis šito sieks visą šitą laiką ir visą šitą laiką, kada jis nebuvo vyriausybėje pastaruosius pusantrų metų jisai nepaisant visko išliko tikrai labai įtakingas politikas ir nebereikalo turbūt yra vadinamas ir Izraelio politikos veteranu, turinčių visas makiaveliškas politikos savybės, yra esantis gudrus, sumanus, dažnai manipuliatyvus, bet visą tai jam leidžia telkti galią, leidžia atitinkamai ieškoti sąjungininkų ir štai dabar matome, kad vakar kaip tik parlamente Knesete vyko Benjaminas Netanyahu kartu su naujaisiais ministrais davė priesaiką. Aišku, ką kiti sako, ką sako kritikai, kad kiekvieną kartą, kai jis bando laikytis iš esmės tos galios ir formuoti naują vyriausybę, kaina kiekvieną kartą didėja dėl to, kad kitos partijos, kurios anksčiau leidosi į kompromisą, leidosi į dialogą su Netanyahu, jos atsisako su juo dirbti ir dabar, na, po paskutinių rinkimų daugiau balsų surinko ekstremalių pažiūrų, tai yra ultraortodoksinių pažiūrų, religinės partijos, kurios dabar yra Netanyahu Likud dešiniosios partijos sąjungininkės ir tai reiškia, kad atitinkama, ko gero, bus ir visos Netanyahu vyriausybės politika. Tai o ko detaliau ir tikimasi iš tos naujos vyriausybės ir naujos vyriausybės politikos? Na, reikia matyt pasižiūrėti, kokie postai kam atiteko. Štai pavyzdžiui, Itamaras Bengviras, jis yra dešinės, kraštutinės dešiniosios partijos pirmininkas, jis tapo nacionalinio saugumo ministru, atsakingu realiai už policiją, už jėgos struktūras ir yra pažymėję, na, kitų kritikų yra vadinamas rasistu, labai atvirai deklaruojančiu savo nepasitenkinimą, net neapykantą palestiniečiams ir kitaip mąstantiems ir netgi yra pastebėtas kažkada anksčiau jo namuose portretas 1994-aisiais žudines palestiniečių žudinės surengusio žydų ekstremisto portretas, tai jau vien tas faktas yra iškalbingas, bet taip pat ir kiti ministrai, Becalelis Smotričius, irgi ganėtinai radikalių pažiūrų religinio sionizmo partijos lyderis, atsakingas už finansus ir taip pat už civilių reikalus okupuotame vakarų krante, Elis Koenas, buvęs žvalgybos ministras, kuris yra santykių normalizavimo su arabų šalimis, koncepcijos šalininkas, tampa užsienio reikalų ministru ir Joavas Galantas, gynybos ministras, buvęs generolas ir taip pat aštriai pasisakantis už vakarų kranto nausėdijų plėtrą, kuris yra kontroversiškas tarptautinių mastų klausimas, tai aišku, kai tokie postai, kurie yra svarbus Izraelio užsienio politikai ir, na, valdant visas tas vidinės įtampas, ypač kalbant apie Izraelio ir palestiniečių santykius, kadangi jie atiteko šioms partijoms ir aišku, Benjaminas Netanyahu sako, kad jisai neleis ir kad jisai pasisakys už demokratiją ir kad jisai gins demokratiją ir neleis viskam nusivažiuoti, iš esmės kelia tikrai daug nerimo tarptautiniams stebėtojams ir vienas iš dalykų, kurį reikia pasakyti, tai tas koalicinis susitarimas tarp partijų, kuris buvo neseniai pasiektas, jame štai pavyzdžiui atvirai teigiama, kad žydai turi išskirtinę teisę į visą žemę nuo viduržemio jūros iki Jordanijos upės, kas iš karto buvo interpretuota, kad tai yra 1994 metų Oslo susitarimų principų pasiekto
pasiekto principo, jog turi egzistuoti dvi valstybės - Izraelio ir kažkada ateityje palestiniečių. Tai yra visiškai šito principo paneigimas. Ir nors galima sakyti, ar ne, jie turbūt sakytų, kad koalicijos susitarimas, na, tai nėra kietoji teisė, tai yra tiesiog gairės, ar ne, kuriomis vadovausis vyriausybė ateinančią kadenciją. Bet tai tikrai kelia daug nerimo, turint galvoje, kad būtent šitos kraštutinės partijos jo šiuo metu atsidūrusios ir jos matyt sieks į tą įgyvendinti. Lukai, mes labai jau nedaug laiko turim, bet pavardykim ir dar daugiau sričių, kur taip pat to nerimo yra, nes ar ne, ir LGBT bendruomenė, ir dėl visuomeninio transliuotojo nerimaujam. Taip, daug galima vardinti ir vardinti iš tikrųjų. Vienas iš klausimų tai yra LGBT bendruomenės, dėl to, kad konservatyvios religinės partijos atsidūrusios valdžioje, jos pateikė siūlymą tai, kad iš esmės galėtų būti leidžiama paslaugų tiekėjams neaptarnauti žmonių, kurie žaidžia jų religinius įsitikinimus, kas, pavyzdžiui, ultrakonservatyvus asmenys galėtų LGBT asmenys taip traktuoti atitinkamai, tai dėl to vyko ir protestai. Aišku, ir žydų pilietybės klausimas, norima griežtinti įstatymus, kurie numato, kaip iš užsienio grįžusiems į Izraelį žydams būtų galima įgyti pilietybę, bet taip pat ir žiniasklaidos klausimas dėl to, kad Benjaminas Netanyahu komunikacijos ministru paskyrė pareigūną, kuris iš esmės atvirai pritarė idėjai uždaryti visuomeninį transliuotoją, tiksliau visuomeninio transliuotoje naujienų tarnybos padalinį, dėl to, kad jis iš esmės nemažai yra kritikavęs Benjamino Netanyahu ir jo politiką, tai kelia tikrai daug nerimo. Ačiū tau, žiūrėsim, kiek tas nerimas pasitvirtins ir kitais metais. Užsienio naujienų redaktorius Lukas Kivita.